Nuo šiandien startuoja bendras radio stoties Kapsa ir Marijampolės savivaldybės visuomenės sveikato biuro projektas laidų ciklas Ar žinojai, kad? Ko siekdami eteryje susitiksime kas antrą ketvirtadienį po 9 ir kalbėsimės su biuro direktore Lina Laukaitienė. Labą rytą. Labas rytas. Turbūt reikėtų pradėti nuo to, kad biuras savo veiklą pradėjo 2008 metais. Kas lėmė jo atsiradimą, kokia biuro misija, tiesiog bendrai apie vykdomas jūsų veiklas. 2008 metais Marijampolėje buvo įsteigtas visuomenės sveikatos biuras ir tai buvo kaip pasiekmė valstybinės politikos. Todėl teisybės dėlei reikėtų pasakyti, kad pradžia buvo sunki ir tiek valdžios atžvilgių buvo neypatingas pritarimas, švelniai tariant, ir patys gyventojai nelabai suprato, ką tas visuomenės sveikatos biuras galėtų veikti ir kokia čia jo ta paskirtis galėtų būti. Kuo jisai galėtų būti naudingas. Kuo galėtų būti ir be abejo iki kaulų žinomas pasakymas, dar viena biurokratinė kažkokia tai įstaiga. Taip. Tai labai džiugu, kad per 8 metus ta padėtis tikrai labai pasikeitė iš esmės ir mes šiandien dienai turime ir gyventojų palaikymą ir turime lankytojų nuolatinių vis naujų besikreipiančių ir mūsų misija yra tokia, kad esame tam, kad padėtumėm gyventojams išlikti sveikiems, kad padėtumėm jiems įgyti sveikos gyvensenos žinių ir įgūdžių. Tiesiog pagrindinė mūsų misija yra tokia. O šiaip veikla yra tarsi 3 kryptimis skirstyta. Mes vykdom visuomenės sveikatos stebėseną, tai pavyzdžiui, jeigu kažkam reikėtų gyventojų sveikatos rodiklių, tai jie gali kreiptis į visuomenės sveikatos biurą, nes mes vienoje vietoje esame sukaupę daug informacijos apie gyventojų sveikatos būklę. Kita kryptis veiklos yra mokyklose, tos vadinamos buvę sveikatos sesutės vadinamos, jos dabar yra visuomenės sveikatos specialistais ir tiesiog mokyklose jos su vaikais dirba, veda sveikatinimo užsiėmimus, konsultuoja, ten prižiūri, kad aplinkos atitiktis būtų, higienos reikalavimai, maitinimas būtų ir panašiai, ten daug jos funkcijų turi. Ir pagrindinė tokia veikla, kuri yra į visuomenę skirta, tai yra sveikatos žinių ir įgūdžių perdavimas, bendrai visuomeniai vadinamas visuomenės sveikatos stiprinimas. Kadangi esate ilgametė, tiesiog vienintelė biuro vadovė, galima sakyti, nuo įsikūrimo vadovaujate šiai įstaigai, tai jeigu biškį pasižiūrėjus atgal ir įvertinti tą nueitą kelią, kokia buvo pradžia, nuo ko pradėjot, ką darėt ir kaip jūsų veikla plėtėsi ir darbai, kuriuos dabar darote. Pradžia taip, 2008 metai. Sunkus laikas, perimtos pirmiausia mokyklų tos specialistais vadinamos ir aišku, natūralu, kad ta veikla turbūt ir buvo daugiausia koncentruota į mokyklas, kur buvo jau iš tiesų buvo tam tikra struktūra, kurią mes perėmėm ir tęsėm tuos darbus. Įsigijimas priemonių nuo trintuko iki automobilio, iki projekto finansuojamo iš ES lėšų, mes gyvendinom tą projektą ir įsikūrę dabar Lietuvininkų gatvėje vadinamam buvusiam kavirinių komisariatų pastate, tikrai džiaugiamės patalpomis su sale. Ir gyventojai tikrai nelabai užsukdavo į mūsų renginius, kadangi mes pradėjome organizuoti paskaitas sveikatinimo temomis ir atrodė, kam tau reikia, kas čia yra, ką mes ten gausim, ką mums duos. Nieko mes neduodam, kas man iš to, nieko mes neduodam, deja. Mūsų iš tiesų tos gal darbo sunkumas ir yra tas, kad mes nieko neduodam, deja. Materialaus nieko. Žmogus, prizų būna be abejo, bet tai yra tik tai papildomas dalykas, o iš esmės tas, kaip pasakyti, pats žmogus turi prisimti atsakomybę. Mūsų veiklos tikslas yra, kad pats žmogus prisimtų atsakomybę už savo sveikatą. Tai reiškia, pats žmogus turi. Mes už jį sveikai nepavalgysim, mes už jį nepasportuosim, viską turi pasidaryti pats žmogus. Mes tik tai galime padėti sudaryti sąlygas, kad jis įgytų žinių, kad jis įgytų įgūdžių, kad jisai grupę galbūt bendraminčių surastų. Na ir tą mes darom šiandien dienai. O iš tiesų, jeigu tai pasižiūrėjus, jūs kaip specialistai, pažiūrėjus pats žmogus, kiek jisai rūpinasi, ar yra susirūpinimas, susidomėjimas sveika gyvensena. Nes dabar labai daug kalbama apie tokius dalykus. Ir ar taip iš tikrųjų jau nusivažiavę tie žmonės, kad reikia juos mokyti gyventi?
Mūsų žinios, mūsų įpročiai yra tikrai labai nepalankūs sveikatai. Bendrai paėmus, akivaizdu, visuomenė yra serganti. Ir kuo toliau, tuo daugiau tų ligų atsiranda naujų, labai daug nepagydomų atvejų, kaip pasakyti, sunkiai išgydomų atvejų, sunkiai atrandamos priežastys. Ir būtent tai yra irgi vienas iš motyvų, dėl ko pats žmogus turėtų susirūpinti ir ta sveika gyvensena tikrai yra, aš tai sakyčiau, kaip išsigelbėjimas. Nebereikalo Pasaulio sveikatos organizacija yra įvardijusi faktais, tai yra moksliškai pagrįsta, kad 50% mūsų sveikatos lemia mūsų gyvenseną tiesiog, o ir kiti likusieji 50 netabu, todėl kad tai yra nuo aplinkos priklausančios sąlygos, kurią mes galime irgi šiek tiek, kaip pasakyti, patys lemiame tos aplinkos poveikį. Ir genetiką mes irgi galim valdyti savo mitybą, savo fiziniu aktyvumu. Todėl iš tikrųjų reikia mokintis ir reikia keisti požiūrį, todėl kad mūsų labai daug visuomenės sveikatos problemų yra dėl mūsų pačių požiūrių, dėl mūsų stresinių būklių, dėl mūsų nuotaikų blogų, dėl mūsų santykių blogų. Iš tiesų, pagal Pasaulio sveikatos organizaciją tai yra mityba numeris 1 veiksnys sveikos gyvensenos, kuris lemia mūsų sveikatos būklę iš gyvensenos visų veiksnių. Tačiau ir praktika rodo, ir vis daugiau jau ir mokslinių tų tyrimų atsiranda, kad psichinė mūsų sveikata ir pasakymas, kad visos ligos nuo nervų yra tiesa. Ir kodėl, pavyzdžiui, užsieniai dažnai irgi, žinot, arba sako, anksčiau valgy lašinius ten ar panašiai, ar ne, ir visi buvo sveiki ir panašiai. Buvo kitoks fizinis aktyvumas. Žmonės buvo kur kas ramesni, buvo visai kitas gyvenimo tempas. Lygiai taip pat dabar yra užsienio šalyse. Sako, ten, sakykime, išsivyščiusios Skandinavijos šalys, ar ne, tai kur ten jie valgo tų pusfabrikačių, vis tiek jie valgo ir panašiai ir panašiai. Kokia jų yra psichinė sveikata, kokia jų yra emociniai būkliai, kokia yra jų socialinė padėtis. Visa tai susieina ir tas ir yra dar sunkumas visuomeniai sveikatos veikloje, kad tai nėra vien sveikatos sistemos reikalas. Todėl, kad, pavyzdžiui, irgi sveikai gyventi, judėti, tam reikalinga ir infrastruktūra, ar ne? Sveikai gyventi, tam reikalingos tam tikros socialinės sąlygos, ar ne? Žodžiu, tuose eina daug įvairių sričių veiklų. Ta prasme, čia net ir žemės ūkis, ir švietimas, ir aplinkos sritis. Viskas susieina į tą sveiką gyvenseną. Tai jūsų manymu, ar bent jau kiek, žiūrint per tuos 8 metus jūsų veiklos, ne, kiek nors jau išjudinote tą mūsų visuomenę, kad jinai pradėtų galvoti apie tai, ne tik tai apie tai, kad ką deda į burną, bet ir apie tai, kad pasirūpinti organizmo švara, minčių skaidrumu? Tiesiog turbūt galėčiau kalbėti tik tai faktais, kur mūsų ateidavo į užsiėmimus po keletą žmonių, sakykime, dabar į ten psichikos sveikatos paskaitas po 80 renkasi žmonių, kartu darytas projektas, kur buvo garsų terapija, susirinko irgi pilna salė gyventojų, tikrai žmonėms tas jau rūpi daug labiau, jie tam skiria daug daugiau dėmesio. Ir aš tikiuosi, kad, kaip pasakyti, pirmas žingsnis yra gyvensenos pokyčiai, antrasis turėtų būti sveikatos rodiklių pokyčiai, bet daug yra skaudulių, mes nepasiekėm didelės grupės, aišku, gyventojų, ateina tie, kuriems patiems rūpi tai. Bet reikia viltis tai, kad kuo daugiau yra ateinančių, jie patys pajungs savo aplinkos žmonės, sakys, kad žinok, tenai yra visai neblogai ir gavau ir tą, dalinsis bent jau informaciją. Tokių gyventojų tikrai daugėja, mes rudenį pradėjom ir su bendruomenėm dirbti kaimiškosiuose teritorijose, tegul tik tai fizinio aktyvumo užsiėmimai, bet vis tiek tikrai susidarė berods 8 ar 9 bendruomenėse, kur mes savo trenerius siuntėme ir sportavom moterys ir domėjosi tą sveiką gyvenseną. Tikrai daugėja. Pažiūrėkime į parkus, pažiūrėkime į mūsų jaunas šeimas ir mūsų mokyklose dirbančios specialistais. Aš kartais ir sakau, bet ar kas keičiasi? Sakau, ar tikrai keičiasi? Sakau, tikrai keičiasi. Tikrai jaunos šeimos renkasi, skaito etiketę, žiūri jau tikrai. Praėję tie didieji traškučių bumai, Coca-Colų, tikrai yra skaudulių, sakau, bet keičiasi į gerąją pusę, tikrai daugėja tų žmonių, kurie domisi. Kalbant apie tai, kad jūsų daug visokių renginių, užsiėmimų organizuojat, ir jeigu vertinant,
amžiaus grupės galima išskirti, kurios labiau susirūpinę? Žinoma, mūsų visa mokyklinė amžiaus grupė jau yra tų specialistų rankose, kurie mokyklose dirba, todėl mes va čia savo biure, viešuose renginiuose mažiau ją turime. Vis tik tai vyresnio amžiaus dar mūsų daugiau yra tų klausytojų. Mūsų tikslas senjorai yra aktyvesni. Senjorų, pavyzdžiui, mankšto, žinokit, yra užkištos iš tiesų. Vat nuo rudens jau jie laukia, nesulaukia, kada vėl startuosim su nauju etapu. Ir mūsų tikslas tikrai yra tos jaunos šeimos, jaunų šeimų, tas mitybos tie klausimai, santykių tarpusavių, nes labai yra svarbu ir tikrai galvojam šitą sritį aktyvinti. Įmonėse labai norėtųsi, labai svarbu yra darbo aplinka. Mes labai daug laiko praleidžiam darbo aplinkoje. Pagrinde jį ir praleidžiame. Taip, ir labai daug mūsų aplinkoje darbų yra įtampų. Tas labai mums neigiamai veikia ir šitą reikia irgi kažkaip tai judinti. Tai priklauso nuo sąmoningumo kiekvieno žmogaus, ypač darbdavių tarp kitko. Na, o mes savo pusės irgi mėginsime, mes šiemet planuojame įmonių konkursą daryti, truputį įnešti tokio, kaip pasakyti, sąmoningumo judesio į tą sritį. O kalbant apie lytis, kas vyrai ir moterys aktyvesni? Abejo, moterys. Vyrai, jūs nieko nekaltinkit, kad trumpiau gyvenat, jūs tiesiog nesirūpinat savimi. Norėtųsi iš tikrųjų paskatinti ir moteris turbūt pasimti tą vyrą už rankos ir greičiausia, kad reikia to 1-2 kartų peržengti tą barjerą ir po to jau atsiranda poreikis turbūt tų visų dalykų, nes kaip ten bebuvo įgūdžius mes ugdome, mes neatsinešame jų, tai poreikis kažką tai daryti atsiranda tik pradėjus daryti. Taip. Kita vertus, moteris yra labai turinti, žinokit, daug galių. Net mes pačios moterys kartais nežinom, kiek galim. Todėl, jeigu moteris pradėjo šitą sritį jau domėtis ir sveikatintis, tai žinokit, visai šeimai bus geriau. Ir tas vyras, jisai net nepajus, kad jisai bus irgi paveiktas. Pajungtas. Taip. Tai todėl taip labai jau čia nereikėtų virkauti dėl tų vyrų, bet be abejo, kiekvienas vyras, kuris yra sąmoningas, kuris tiesiog tikrai sportuot, irgi linkęs, kuris mitybą keisti, tai yra ne tik tai, kad emocinė prasme, psichikos prasme, bet ir ekonominė prasme valstybė yra labai didelis pasiekimas. Taip, be kalbų. Taigi, kaip jau kalbėjau pačioje susitikimo pradžioje, nuo šiandien startuoja mūsų bendras projektas, laidų ciklas Ar žinojai, kad. Tai reikėtų turbūt praskleisti tą tokią uždangą ir papasakoti mūsų klausytojams, kągi jiems mes bendrai ruošiame, ką jie sužinos ir ką galės išgirsti. Tai šiandien dienos vizijoje toksai projektas, kad mes kas antrą ketvirtadienį susitinkame eteryje, planuojame, kad galbūt čia tikrai ne vienas žmogus kalbės iš biuro specialistai, galbūt mes pasikviesime ekspertus kai kuriuose laidose, o gal tiesiog paruošime informaciją ir gerbiama Rūta tiesiog pristatys viską savo lūpomis. Aišku, aš pasinaudodama progą labai dėkoju Jums, kad suteikėte tokią galimybę ir kad mes galime apie tai kalbėti eteryje. Ir planuojame, ką mes dar planuojame šiais metais. Mes šiais metais dar planuojame dar rugpjūtį pakalbėti truputį apie mokinių pasiruošimą, kadangi tai aktualu prieš rugsėjį. Kalbėti norėsime apie savižudybės, nes irgi nepaprastai svarbi tema. Apie judėjimą mes tradiciškai rugsėjį žygį dviračių planuojame, tai ta pačia proga. Apie imunitetą, aišku, jį visada reikia stiprinti, bet ruduo, žinoma, mums su infekcijų bumo į tą primena dar stipriau. Apie mitybą, apie būtent sveikatos stiprinimą darbo vietose, kaip minėjau, alkoholio prevenciją prieš šventes norėtumėm priminti, kad galima švęsti ir kitaip. Grūdinimasis, kuris irgi ypač šaltuoju metų periodu svarbus, užkrečiamosios ligos. Ir aišku, visuomet mėginsime pristatyti savo artimiausius renginius, kad gyventojai žinotų apie juos. Ir manau, kad dabar pats metas, nes jau kitą savaitę startuoja jūsų naujas projektas. Taip, norėjom vasarą padaryti irgi dar vieną viešą renginį ir kitą savaitę vyks orientacinės varžybos, žaidimas, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi, į kurį mes kviečiame. Tai bus 18 dieną, startas 19 valandą, tačiau
kviečiam rinktis anksčiau. Startuosime vadinamame Kačių kiemelyje, Butlerienės gatvėje. Ir tiesiog tikslas yra tų šitų orientacinių varžybų irgi pajudėti, praleisti aktyviai vakarą. Užduotys irgi turėtų būti susiję su sveika gyvensena ir su miesto pažinimu. Todėl būtinai kviečiame visus gyventojus burtis į komandas, būtina registracija ir ketvirtadienį dalyvauti orientacinėse varžybose. Paminėjot registraciją, kur galėtų ir kaip žmonės... Tai yra internetiniai, vis tik tai registracija adresu http://marijampolės.orientacinės.lt, bet visa šita informacija yra mūsų puslapyje. Tai arba mūsų puslapyje marijampolės.lt arba Facebooko mūsų paskyroje tikrai suras tą informaciją ir gali registruotis. Jau blogiausio atveju pas mus užeiti į biurą arba skambinti mums telefonu ir mes užregistruosime, todėl kad vietoje jau jeigu nebent tik tai atliks užduočių, o šiaip tai jau daugiau tos, kurios bus registravę internetu dalyvaus. O vat iš tiesų bepasakojant apie orientacinės organizuojamas tas tokias pasibėgiojimą, pasiieškojimą, man vat klausimas toksai iškilo, kaip jūs vertinate kaip sveikatos biuro vadovė, išmananti sveiką gyvenseną, maniją dabartinę pasaulinę, Pokemonai, kaip ir, ta prasme, jie verčia judėti, bet turbūt kitos bėdos atsiranda. Taip, jie verčia judėti. Aš žinau, mano viena pažįstama sakė, ačiū Dievui, mano vyras nuėjo 10 000 žingsnių pirmą kartą. Pokemonų vedamas. Taip. Bet žinokit, tai yra priklausomybė. O priklausomybės yra blogas dalykas. Todėl reikėtų turbūt pasisaugoti. Tiesiog aš siūlau judėti kitą intenciją. Pasivaikščioti po mūsų nuostabų miestą, mūsų nuostabus miestas, mūsų parkai, jie dabar tikrai yra tokie palankus judėjimui. Mes kiekvieną rytą, mesgi kviečiame gyventojus kiekvieną rytą Marijampolėje 6 valandą nuo pat ankstyvo pavasario vyksta rytinės mankštos Rygiškių gimnazijos stadione. Ir iš tiesų matome, kad yra tų žmonių judančių. Tikrai po tą mūsų miestą galima vaikščioti skersai šilgai dabar besigiriant. Tiesiog juo besigiriant ir aktyviai praleidžiant laiką šeimomis, su draugais ir pavieniui, kaip tik patogu. Susirasti kitų veiklų. Taip. Be priklausomybių. Be priklausomybių. Tai iš ties norisi mūsų klausytojus pakviesti, pasidomėti biuro veikla, užsiėmimai, tiesiog apie visą veiklą ir planuojamus gražius dalykus rasite daugiau informacijos svetainėje biuro adresu marijampolės.vsb.lt. Visos naujienos Facebook paskyroje Marijampolės visuomenės sveikatos biuras. Na, o klausytojus noriu pakviesti, kad rūpimus klausimus, pasiūlymus siūstumėt mums elektroniniu paštu, noriu girdėti @gmail.com. Jūsų aktyvumas lems ir pačių laidų kokybę. Jūs iš ties galėsite sužinoti tai, kas jums svarbu ir aktualu. Tad belieka pasilinkėti sėkmės tiek mums, tiek jums, rengiant informaciją. Na, mes savo ruožtu tikrai stengsimės, kad rubrikos praturtintų jūs naudingą informaciją. Tad rūpinkime savo gerą savijautą patys, o mes pastengsime naudingą informaciją jums padėti išlikti sveikiems. Tad iki kitų susitikimų.